Na, sveiki, mėly žiūrovai, štai atėjo eilė kriaušiai, kurią jums jau rodžiau kelis kartus. O tokia kriaušė gluosnis, reiškia, užaugo iš vilkauglių didelių ir nuo svorio, reiškia, derliaus nulinko. Tai koks darbų planas? Darbų planas mano yra toks, jau apsižvalgiau, tai šeimininkai prašo sužeminti ją, nukirsti ją į viršūnę, nes nepasiekė nei nupuršninką. Tai maždaug, kaip jūs matot, nežinau, ties šito išsišakojimu pjausim toliau. Toliau va šita šaka, jinai taip yra pavėsyje šitų šakų, ją pašalinsim, va, prie pagrindo. Toliau šita šaka, jinai nereikalinga, nes yra va šitas dvišonė, ją irgi išpjausim. Toliau šita, aišku, jinai nereikalinga, jinai eina ten, nežinau kaip čia, bet panašu, kad aš ją šalinsiu. Šita irgi, matot, jinai yra pavėsi, žiūrėkit, kaip jinai čia viską tankina, aš ją pajudinsiu. Pabandysiu pajudinti, va, kiek čia visko jinai turi. Ja irgi išsipjausiu, bet ne visą, tikriausiai išpjausiu va šitą dalį, nes va, matot, va, kiek yra, čia jau eina va, jos ūgliai užtankina, tai šitą nupjausiu ir tikriausiai bandysiu iki čia pjaut, nes va į šitą pusę tegu eina. Čia va dar jums gal nesimata, bet va čia yra vaisinės šakelės, tai turėsim vaisių galimai. Kas dar? Na va šitie va vilkaugliukai, su jais, va matot, nuo marų kaip pasisuko, susirietė, tai su jais irgi padirbėsiu, parodysiu. Ir štai dar, štai va šita šaka, žiūrėkit, viena šaka eina po kita. Tai šitą aš išpjausiu, nes jinai visiškai yra šitos viršutinės šakos pavėsyje, jinai čia nereikalinga yra. Čia šitą va pritrumpinsiu, jinai čia irgi pavėsyje, pirmiausia pritrumpinsiu iki čia, o jau kitais metais matyt trumpinsim va iki čia, jeigu iš vis paliksim šitą dalį, nes kaip sakiau, jinai yra po kita galingesnė truputį šaka ir gal jinai čia visai nereikalinga, bet, taip sakant, nupjaut visada spėsim, nes paskui nepriklijuosi jau atgal. Tai pirmiausia iki čia, o paskui iki čia. Na, einam prie darbų. Kad jau užlipom, pasižvalgykim po pernykščius ar ne pernykščius, gal net už pernykščius pjūvius. Čia ne mano darytas. Iki mano aš netepu sodo tepalų, bet va štai žiūrėkit, kas pasidaro su sodo tepalu per kelis metus. Ir po jo yra panašu grybelis čia tas juodas. Nu nieko, nupurkš ir bus čia gerai, taip sakant, jį nukrapštyti reikia šitą ir užtepti, nežinau. Gal lakbalzamo, nors irgi panašu, kad ne panacėja lakbalzamas yra. Va, o čia pjūvis buvo irgi darytas iki manęs, bet aš jį truputį pataisiau. Tai žiūrėkit, jisai sveiksta, va, užsitraukinėja, va. Bet tos juodus matot, čia irgi į tarpus, į trūkimus panašu nuo drėgmės grybelis. Bet čia šitas, čia buvo, gal surasiu nuotrauką įdėsiu. Paskui filmuoka, čia vidus yra išpuvęs, šviesi mediena, man atrodo, buvo tik tai va čia pakraščiuose, čia vidus buvo išpuvęs. Na, o čia pjūvis, kuris atliktas pagal taisyklės. O, žiūrėkit, kaip gražiai užsitraukia. Ir va šitą, žiūrėkit, nepamenu, 2 sezonai, man atrodo, ir va žiūrėkit, visiškai gerai. Va. Čia va dar noriu parodyti, buvau palikęs tokius va stubrelius, tam, kad iš čia išmuštų naujus ūglius, kad galėčiau šakas naujas formuoti, bet ne, atmuščia. Bet štai žiūrėkit, koks paliktas ilgas, bet netgi ir jis užsitraukinėja. Čia aišku stebuklas, taip labai nesu nustebęs, tokių ilgų nereikėtų palikinėti, jeigu iš jų niekas nešauna, tai kitą sezoną jos turit pašalinti, kitaip pūs ir tas puvinys eis į vidų šakos. Taip daryti nereikia. Bet štai šitas užsitraukia, aš aišku dabar pataisysiu, kad jisai užsitraukinėtų iš naujo, taip aš jo nepaliksiu. Ir štai po jo matosi po lakbalzamo juodi taškiukai. Tai vat irgi taip kažkaip gal ir ne visai gerai. Va, čia dabar aišku iš arti. Ta rodžiau, kur iš apačios viršūnę, kurią šalinsim, tai vat, paliksiu šitą šaką, o reiškės šitą šalinsim. Ir šalinsim, va čia matosi tokia raukšlytė, va čia, ir va taip vat šalinsiu. Turėtų užsitraukti. Beje, šiandien rankose, sakant, išprašiau iš mamos pasibandyti
kriaušę paginėti su šito jos naujoju sekatoriumi. Pažiūrėsim, kaip šitas Ars GC 130 berods modelis, GC 130, kaip jisai elgiasi. Rankose labai lengvas, laikyti kol kas patogu, pažiūrėsiu, kaip man su juo seksis. Na štai, nupjoviau šitą viršūnę, kurią rodžiau, štai toksai pjovus išėjo. Balta mediena, viskas gražu. Čia truputį tamsiukas, tai čia vadinasi, prieš kažkiek metų buvau gavusi gal traumą kažkokią, gal pašalimas lengvas buvo. Bet čia nieko tokio, graži, sveika, balta mediena. Ar aš užtepsiu šitą pjūvį? Taip, šitas yra didelis, stambus. Tikrai, tuoj palauksiu biškį, jeigu padžiūno pjūvis, gal biškį drėgnokas dabar. Baumfliasteriu, to kurį rodžiau praeitam, užtepsiu, ne lakbalzamo, o baumfliasteriu pabandysiu. Dabar ar reikia, kaip būna rodo filmukuose, užlyginti pjūvio kraštus? Geriau. Taip, medžio kaltų prasieiti, švaresni pjūviai tokie lingus, jie geriau užauga, greičiau, taip sakant. Bet aš palieku ir taip, jie visi užsitraukia, praktika rodo. Mačiau ant šitų medžių jau ir ant savų medžių puikiai užsitraukia ir viskas yra gerai. Taip, kad nebent jau visai ten išsidrasko baisiai, tada reikėtų pataisyti ar aštrių sodininko peilių, ar medžių kaltų, aš dažnai pasitaisau. O jeigu toks visai kultūringas, visai gražus, sakyčiau, pjūvis, tai jo taisyti nebūtina. Truputį vėjuota, bet vis tiek bandysim kalbėti. Žiūrėkit, daug kas klausia, ką daryti su vilkaugliais, kriaušė ten daug jų prileidžia. Su vilkaugliais yra taip, jau kažkada minėjau, jeigu vilkauglis yra maždaug pieštuko storio, kaip šitie, jūs galite pabandyti su jais susitarti. Tai yra, galite pabandyti iš jų padaryti vaisinės šakeles. Tai kaip tai padaryti? Per sekatorių galite prikirpti. Kažkur 4 pumpurų, 3-4. Galima. Viskas. Jeigu yra per tanku, jūs galite kažkokį tai pašalinti. Pavyzdžiui, tarkim, šitą yra per tanku. Šitą pašalinat. O kitus galite trumpinti. Jeigu vilkauglis yra storas, čia dabar aplink mane tokių nėra, bet vėliau parodysiu. Jeigu jis yra storas, storesnis už pieštuką, tai jau su juo susitart ne visai gali išeiti, tai jį arba šalinat, arba jeigu ne visai ilgas, gal tai galite palikti, ant jo irgi susikurs vaisiniai pumpurai. Bet dažniausiai tokie stori, jie būna labai galingi, virš metro ilgio, tai dažniausiai juos šalina. O planus galima taip pritrumpinti ir galbūt čia bus vaisiniai pumpurai. Judam toliau. Tai kaip ir sakiau dabar, žiūrėkit, yra 2 šakos, viena yra po kita. Tai aš šitą paliksiu, šitą aš noriu šalinti. Ir va šitoj vietoj, irgi va taip matosi, 2 šitas, rodžiau iš apačios, aš 2 šitas paliksiu, šitą aš šalinsiu. Tai dabar pabandom su sekatorium, čia kažkur yra 2 cm, pabandom paimti su šito ARS, gal neima, čia per storajam. Tai paimsiu atskirai pjūkliukų už kadro ir tada tęsime. Bet šiaip per tokius planus ūgliukus jisai eina puikiai. Plonesnę šakelę irgi pabandžiau nukirpti, irgi visai gerai. Tai toj nupjausiu ir... žiūrėkit, mes su šitą nereikalingą šakelę. Žiūrėkit, šitą mes ją lengvai, labai lengvai paėmė. Aišku, naujas nieko nepasakysi. Dabar žiūrėkit, šitas visai irgi šalinam. Šitas visai irgi šalinam. Taip, toj nupjaunu ir grįžtu pas jūs. Žiūrėkit dar. Čia yra šita šaka virš šitos šakos, ir lyg ir ją užtemdo. Čia matau yra kažkokios sergančios šakelės. Ties tokios grublėtos labai panašios, labai į lingą. Tai jas reikia šalinti. Bet štai čia eina puikiai, žiūrėkit, su vaisiniais pumpurais, vaisiai. Tai aš tikriausiai ką padarysiu? Aš pašalinsiu visas šitas, ant kurių yra sergančios. Šitą paliksiu, šitą, kuri eina žemyn. Mes ją dabar galim ir pašalinti iš karto. Šitą eina žemyn. Mes žinom, kad žemyn einančias dažniausiai mes šalinam. Viskas. Pašalinam, šitą kol kas paliekam. Šitą nupjausiu pjūkliukų, nes tai yra šitą nupjausiu pjūkliukų, nes nepaima sekatorius šitas, čia jam yra per storą. O toliau žiūrėsim. Štai judam toliau. Žiūrėkit, liko ploni vilkaugliukai.
Tai kaip sakiau, aš bandysiu juos tiesiog prikirpti, kad jie būtų, pabandytų virsti vaisinę šakelę. Šitas, pabandysim ant šito pumpurėlio, nepasiekiu. Va, dabar šitas, taip, ant išorinio, čia yra tankoka, o šitas, o taip, va. Dabar šita va šakelė, žiūrėkit, jinai yra tokia nesveika kažkokia. Mes ją šalinam va čia. Viskas gerai išipjauna. Va, matot, buvo vilkuglis, žiūrėkim, gana galingas, pritrumpintas. Iš jo šovė kitas. Čia nesimato vaisinių pumpurų, gal iš jo nors, o aš nežinau. Gal neteikčiau, kad čia vaisiniai. Žiūrėsim, kas su juo bus. Nu, aš gal jį pabandysiu trumpiau truputį ant išorinio pumpuro. Taip, dabar žiūrėkit. Dabar šitas va čia, dabar va šitas va. Čia va vaisinė, žiūrėkit, šakelė plona tokia. Va, tai dabar šitas auga va į tą pusę, gerai, šitas į tą. O šitas dabar auga į šitą. Tai aš pabandysiu, va taip, o, neima. Šitas sekatorius neima. Matot, plonom šakelėm gerai, o storom nelabai. Na, tai gal visgi aš grįšiu prie savo felko, kad nereikėtų šiandien pjūklo prie sekatorius bėgioti taip dažnai. Ir pratęsiu darbus. Na štai, biškį žemiau nusileidau. Tai va, žiūrėkit. Šitas va auga visiškai eina čia į vidų lajos. Čia va kiti dar jisai užtemdės, tai mes jį šalinam. Ja, grįžau prie savo felko, nes visgi patogiau. Tas ARS visgi neima labai storų šakų. Tai man taip nepatogu. Tai va, šitas va, žiūrėkit, irgi vaisinės šakelės. Va, žiūrėkit, kiek čia atsirado. Tai truputį pritrumpinsim. Ir šitą truputį pritrumpinsim. O taip. Šitą šakelę žemyn, silpna, nieko tokio. Ja paliekam. Dabar žiūrėkim toliau. Va šitą šakelę. Šakelė šaka visa, gerokai pamedėjus, bet jinai užsisukus eina čia į vidų, užtankina, ją šalinam visiškai. O, taip, viskas, lauk. Dabar šita irgi jinai čia nesąmoniškai, nors žiūrėkit, jinai su vaisiais yra. Gal aš ją visgi pabandysiu visiškai pašalinti, jinai čia nereikalinga. O, kita kriaušytė. Nu, tai va, mėlieji, tie skaičiai milimetrai skersmens, kiek maksimaliai paima sekatorius, tai čia klausimas, kiek dar jūs turit fiziškai jėgos rankose. Ne, šitas felko, man atrodo, iki 25 gal milimetrų. Nu, prasižioja, tai jis gal ir 25, bet kaip matot, nu, reikia turėti jėgos, kad suspaustumėt ir nupjautumėt tokią šaką. Tai paprastai iki 18-17 mm aš dar paimu šito, man jėgos užtenka. 15-17 priklausomai nuo vaismedžio. O reiškias jau storesnė jau tenka imtis pjūkliuko arba genėtuvo, ne? Tai yra to sekatoriaus su ilgom rankinom. Su tuo tai aišku žymiai lengviau yra pjauti. Na štai pažiūrėkim čia, žiūrėkit. Buvo vilkugliukas, jis storesnis kiek už pieštuką, bet bandžiau susitart. Nu, lyg ir va čia vaisinės kažkokie vaisiniai pumpurėliai gal ir susidaro. Palaukit, nefokusuoju, va, lyg ir. O šita šakelė va čia, pavyzdžiui, vaisinė, bet jinai nušalusi visiškai. Ja, šalinam. Nereikalinga. Šitas gana aukštas, ne aukštas, 40 kažkur centimetrų, 2 sekatoriai, nieko tokio. Čia va eina į šoną. Pritrumpinta, nieko tokio. Tegu būna vaisinių, aš lyg ir nematau, bet pažiūrėsim, kas čia bus. Panašu, kad tik vegetaciniai. Tuomet čia va šitas eina visiškai į vidų. Palaukit, pabandom gal. O, tai va, visiškai į vidų. Mes jį pabandysim pritrumpinti, gal taip. Visai trumpą paliksim. Gal susidarys vaisinė šakelė. Taip, judame toliau. O štai ir pavyzdys storo vilkuglio, apie kurį sakiau, štai šitas. Jis yra žymiai storesnis už pieštuką. Aš jį, va štai matot, prikirpau pernai. Tik jau nepamenu, ne, medieną, nežinau ar čia užpernai, pernai pavasarį gal kirpau, jau nepamenu. Va, ir iš jo žiūrėkit,
Jis pats nepasidarė, vaisinė šakelė, jis per storas, kad ją pasidarytų, bet iš jo šovė 2, bet jau truputį silpnesni ūgliai negu pieštukas, ne? Ir iš jų iš šito dar vienas ir dar silpnas, ne? Bet po vasarinio prikirpimo, žiūrėkit, vaisiniai pumpurėliai. Va čia turėsim panašu, kad derliaus, o šitos kol kas, va taip, pabandom trumpai prikirpti, gal kažkas iš jų irgi išeis. Va, tai jas čia saulės, kiek užtemdytas čia viršutinės šakos, bet nieko, čia saulės gauna, čia man atrodo pietinė pusė šitą, tai paliksim. Išpjauti mes visada suspėsime. Tada va šitas irgi, va žiūrėkit, jisai auga į šitą ir lyg ir su šito va truputį kertasi, gal jums taip nesimato, man nepatogu vienoje rankoje laikyti telefoną. Kaip sakant, reikia dar nenukristi. Tai mes pabandysim va taip. Va taip, bandysim šitą, op, ir šitą, op, va. Tikėkime, kad iš jo čia irgi va, pasidarys vaisinės šakelės. Žiūrėsim. Dabar, op, dar pabandom, va. Dabar matot, šitą eina visiškai virš šitos šakos, jinai čia be prasme, nors turi čia trumpa, va čia vaisinė, šitą va trumpytė vaisinė yra, va, bet mes šalinam vis tiek, jinai čia nereikalinga. Oho, gana kieta kažkokia. Va, taip, sunku vienoje rankų laikyti ir dar pusiausvyrą išlaikyti ir nenukrist. Reikia pagalvoti apie action kamerą. Va, gerai, judu toliau, to apsižvalgau, papasakoju ir tęsim darbus. Na va, vėl žiūrim, aš iš apačios rodžiau jums šitą šaką, kad va, jinai eina labai čia į vidų. Čia tokia va yra galinga ir čia pinasi. Tai aš dabar šitą pašalinsiu. Tada pašalinsiu va iki čia ir padarysiu, pervesiu visą augimą į šitą kryptį. Šitos šakelės čia, jos va čia irgi, nežinau, jums gal nesimato, jos truputį tokios kaip ir sergančios, va tokios papleišėjusi yra žievė. Nesifokusuoju, va, tokia patrukinėjusi žievė, gal irgi serga, aš jas pašalinsiu, ten matau, ant galo yra va, ten va vaisinės šakelės, va, ten yra vaisiai. Va, šoninės šitas, kurios kaip sergančios, aš jas iškirpsiu. Va, o kitas sveikas paliksiu. Tai va, tai pjaunu šitą, tada pjaunu štai čia ir tada nebesipins, nebesikirs va, su šita pagrindinė, vadinkim, taip žymiai storesnė šaka. Ir tada žiūrėsim, kas išėjo ir judėsim toliau. Na va, dar grįšim truputį prie šito. Va, žiūrėkit, buvo prikirptas storas ūglis, ant jo susikrovė čia vaisinės. Paleido ploną ūgliuką, mes jį dabar prikirpsim, šitas į šitą pusę prikirpsim, nežiūriu į kokį čia pumpurą, bet kokį. Šitas eina irgi va čia vaisinė, žiūrėkit, vaisinės. Čia irgi va toks išsikysės vaisinės. Čia vaisinės, visi vaisiniai, nu, pabandysim, tai gal nežinau, ar gerai čia darau. Dabar dar čia, va žiūrėkit, irgi kaip ir negerai čia yra, per tanku. Žiūrėkit, ir šitas kažkoks nesąmoniškas. Aš jį pabandysiu. Gal va taip kažkaip man pasiimti. Tai, kantrybės. O taip pabandysiu. Va. Kietas. O, paėmiau. Ką mes čia turim? O, nu, visai gal ir gerai. Taip. Čia yra atdžiūvusi. Dabar šita eina čia į vidų ir mes ją iškirpsim. Ne, palaukit. O šitą gal aš bandysiu trumpinti visgi. O taip. Ant pumpuro, kuris truputį į viršų, gal kad pakeltą šakelę. Dabar čia, žiūrėkit. Čia yra tankumynas. Čia va vaisinė, trumpytė. Čia tanku. Tai dabar taip, va šita yra, ar jums matosi, serganti, jinai va tokia groblėta, negeria. Šalinam, ir kitą šalinat, šitą šalint. Palaukit, šita, panašu, kad vienintelė šita yra sveika, kitus serga. O tai mes jas ir pašalinsim, pataikiau per vieną kartą. Taip, pakeičiu ašmenys, žiūrėkit, čia yra pumpurėlis, tai mes pabandysim, gal šaus nauja kokia geresnė šaka, paliksiu, stabrelė. Va, o šitą pritrumpinsiu ant išorinio pumpuro,
gal irgi kažkas išeis. Žiūrėsim. Taip, tada, kaip sakiau, va šitą aš palikau, auks šaka, o šitas sergančias mes pjaunam lauk. Kiek pasieksiu, ten paskui nuo žemės su kopėčiomis. Nuo žemės su kopėčiomis, tai va, pataisyt. Na štai, vaizdas truputį piešiasi, šitą pusę jau viskas, viršus viskas. Viršus viskas. Taip, judėsiu dabar, va, čia dar. Judėsiu, nu ir va, ir į šitą pusę dar judėsiu. To jums išvalgysiu ir pratęsime. Vis čia, oi, sargiai, vis čia laipioju. Galvoju, nesąmonės čia palikau. Čia du šitie yra per arti, per tanku. Nu, gal paliksim vieną. Šitą pritrumpinam. Va. Buvo aukštas, tapo žemas. Viskas. Čia šviesos abiem šitiem užteks. Atstumas geras. Dabar čia, žiūrėkit. Galingas, bet ant jo žiūrėkit, kiek turėtų būti vaisiuko. Tai tada darom taip. Šitą pritrumpinu, šitą paliksiu kol kas. Šiaip ant kriaušės dažnai va tokie būna galai, taip sakant, va, eina vienas į viršų ir paskui šitas į viršų. Ką daryti? Na, įvairiai va šitą aš pritrumpinau iki šito, žiūrėkit, ir šitą vilkuglį pritrumpinau ant jo vaisiai. Galima, lėktuvas, galima ir... Na va, kiek nutilo garsas, tęsiam toliau. Tai šitą va šakelę atrodo serganti. Ja, va taip, ją reikės dar, tuoj dezinfekuosiu dar po sergančios šakos nukirpimo, kai jau tiesiai prisiliečiat prie lingos, tai reikėtų dezinfekuoti pakartotiną įrankį. Tai aš tą tuoj padarysiu ir išsiaiškinsim su šitą šaką iki galo ir judėsim. Na, tęsiam. Taip, sekatorių aš dezinfekavau, čia kaip ir viskas gerai, su šito nieko nedarysiu. Dabar šitas, jis čia yra pavėsė nuo visų kitų. Dabar taip, šitas jau šakelė jau ten daužo stogą, kai vėjas. Tai prašė šitą šalinti. Tai mes taip ir padarysim. Vat. Toliau šitas unglis, žiūrėkit, jis ilgas. Jis ilgas, aš bandysiu taip prikirti. Čia kiek? Sekatorius su trupučiu, 25 cm. Ir tada dar va šitą va taip padarysiu. Va. Ir... O šitas eina labai va čia į vidų, mes jį pabandysim irgi prikirti, taip, ne, taip, ne, ant viršutinio pumpuro, kad staigiai nešautų kitas unglis labai. Va. Na, čia atrodo viskas gerai, šita šakelė bus gerai apšviesta, yra vaisinių, kaip ir viskas čia kol kas gerai eina, truputį va šitas kryžiuojasi, bet, nu gal, iš tikrųjų, taip truputį. Štai. Na, dabar pažiūrim čia, kas vyksta. Ar šita šakelė mums reikalinga? Panašu, kad nelabai nereikalinga. Čia nieko per daug savyje neturi, bet čia aš ją genetuvų panašu paimsiu. Taip, šito netgi felko nepaims šitos šakelės. Aha, čia nesimato. Nu jo, teks už kadrą, čia viena ranka neišeis man išsilaikyti. Tai dabar nupjaunu šitą ir nupjaunu, o štai šitą. Va. Su felko nepasieksiu, tai viena ranka, jinai dar tokia storesnė prie pagrindo ir tuoj vėl tęsim. Na, vėjas pučia, bet tikiuosi jūs visgi kažką girdit. Žiūrėkit, dabar su šitą šakelę, ką darysim, jinai va ten toliau einam. Tai aš ją prikirpsiu taip, kad jinai eitų va į šitą plonytę, va, jinai bus naujas lyderis, va čia prikirpsiu ją. Toliau va su šituo galu ką daryti, jisai irgi kai vėjas pučia, jau per skartų daužo, labai, taip sakant, nepatinka šeimininkams garsas ir šitą ir šiaip jau reikėtų ją atitraukti. Tai aš ką bandysiu padaryti. Prikirpsiu aš maždaug štai va šitoj vietoje, va čia prikirpsiu, o šitą viršų va čia prikirpsiu ir padarysiu, kad va ten jinai nueitų. Nu, šitos vilkugliukus, kaip aš sakiau, pabandysiu susitart. 3 pumpurai, nors jie jau storesni negu pieštukas, bet vis tiek mes pabandysim. Priklijuot paskui nepriklijuosim, o išpjaut visada spėsim. Vat, ir tada dirbsiu jau nuo kopėčių, nuo apačios. Ir dar veiksmų planas yra čia. Va čia eina, žiūrėkit. 1, 2, 3. 3 šakos reiškias eina. Tai kažką reikia daryti. Čia yra per tanku. Tai ką aš galvoju? Aš galvoju, kad aš pašalinsiu. Pirmiausia pašalinsiu štai šitą, visai nereikalingą, aš tik paliksiu šitas dvi. Vieną ir kitą.
Vieną ir kitą paliksiu. Ir pašalinsiu tikriausiai štai šitą pašalinsiu visiškai. O su galu mes kažkaip, reiškia, bandysim susitarti, trumpinti ūglius. Ten man yra horizontali šakelė. Jinai augs, šitos pritrumpinsiu ant 3-4 pumpurų, nors gal štai šitą aš visai išpjausiu, iš čia eina 2 ūgliai, aš šitą gal visai pašalinsiu, šitos paliksiu. Šiaip bendrai su vilkaugliais, kai dirbat, negalima visų nuimti visiškai, nes medis nori augti į viršų, kad ir ką jūs bedarytumėt. Dėl to aš taip žaidžiu su pernykščių pernykščių ūglių pritrumpinimus, ir kad viskas būtų gerai. Na ir štai čia dar pabandysiu parodyti, čia matosi eina šakos žemyn, šitas viena žemyn, antra žemyn, trečia, tai aš jas aš jas išpjausiu. Nors ką aš čia šneku, ašgi pasakiau, kad aš šitą visą pašalinsiu, neliks čia jokių šakų žemyn, pašalinsiu tada šitą ir paliksiu tik tai šitą ir šitą. Ir jas jau suformuosiu. Dabar padarau tai už kadro ir parodau, kas išėjo. Na štai, kiek iš kito rakurso, ką sakiau, darysiu. Šitą pašalinu, nes jinai yra žemiau, jinai yra žemiau šitų viršuje esančių, jinai yra pavėsyje, ne? Tai šitą aš jau pašalinu, tada pašalinu šitą, palieku šitą ir šitą, nes jos šakojasi truputį šonus, joms turi būti pakankamai šviesos. Ir iki to dar nedaėjau galo, ten, reiškia, perstatysiu kopėčias ir tada pripjausiu. Na taip, toj padarysiu ir pažiūrėsim, kur judėsim toliau. Na štai, šitą šakelę auga į šitą pusę, žiūrėkit gerai, jinai žemyn auga, nieko tokio. Dabar taip, šitą tai tokia yra kaip susirgusi, aš ją pašalinsiu. Taip, pagrindėlė, šitą eina į viršų, mes pabandysim gal abidvi pritrumpint, trumpinimas. Ir viskas. Čia kitas šoninės šakelės yra plonas. Tai kaip ir viskas turi būti gerai. Šitą negerai. Čia pašalusi sausa visa. Visiškai šalinama. Čia vaisinė, žiūrėkit, tokia stora, trumpytė su vaisiniu pumpurėliu ant galo. Čia yra vaisinė. Gerai. Dirbam. Na štai, ką rodžiau iš viršaus. Šitą galą tvarkau. Tai šitą aš pašalinsiu, čia važiuokit, daug labai šakelių, šitą aukštą, šitą horizontaliai mane eina, tai ją paliksiu horizontaliai gerai. Šitą bandom pritrumpinti. Čia per tankų iš tikrųjų šitą išvertus riešą nepatogu kirpti, palaukit. Taip negerai, reikia per vieną kartą stengtis atlikti. Šitą horizontaliai gerai, tegu eina. O šitas irgi trumpinam šitą vilkaugliuką. Gal pabandysiu iš jo šaut vaisinės. Dabar žiūrėkit dar. Atsargiai. Tai o šitą irgi pritrumpinam. Šitie ploni, nežinau, truputį patrumpinam. Ir šitie, žiūrėkit, juos gal visus pabandom. Visus pritrumpinam. Gal kažkas išeis. Dabar čia. Šitas ilgas nueina ten kažkur labai toli. Aš jo nenorėčiau, aš jį pašalinsiu, o su šitos gal paliksiu. Jie ploni, nieko blogo nedaro. Na ir štai čia irgi rodžiau jums nuo viršaus. Čia kur tas vėjas, kai užeina, trankosi labai skarda. Tai, kaip sakiau, pjaunam čia, trumpinam, trumpinam, taip, žemyn einančios šakos, jos būtent čia ir daužosi tvarkingai, tvarkingai nupjoviau, čia vaisinės, žiūrėkit, vaisius, jis auga iš apačios, bet iš visos jis čia gaus, viskas bus gerai. Dabar šitą šakelę eina ten, o šitą į viršų, tai aš jau su šito nebandysiu tartis, išsipjaunu, nes yra gera horizontali šakelė, o netgi su vaisiniu pumpurėliu. Galbūt ją kažkiek ant 2 sekatorių gal taip pritrumpinsiu. Dabar taip, kaip sakiau, aš jau augimą nukreipsiu į šitą pusę. Tai apsuku, kad ašmenys būtų prie paliekamos dalies. Ir pervedam augimą į šitą pusę. Čia silpna šakelė, viskas bus gerai, jinai augs. Dabar šita auga į mane, nieko tokio, tegu tokia ir būna. Šitas auga ten.
Nežinau, ar jis čia reikalingas, bet atrodo kažkoks padžiūvėlis. Tokia su pažeista truputį žieve, nežinau. Na, o bandom gal prikirpti trumpai. Va. Štai čia jums nesimato, nu bet šiaip viskas neblogai. Štai va, ir čia vaisiai bus praretinta, čia tikrai neblogai. Tuoj užlipsiu ir parodysiu jums iš viršaus. Su šitą dalim aš baigiau ir tada eisiu jau į kitą pusę. Na va, kas išėjo. Palipėsim kiek aukščiau. Na va, kas išėjo. Priminsiu, viršūnę nupjovėm, pjūvis gražus. Čia paretinam. Va, čia gražuma. Ten šakelės va, paretinam. Tai bandysiu parodyti. Reiškės, va, šitą ten pritrumpinau. Čia buvo per vidurį šaka išpjauta. Ten dabar nesitranko į stogą. Praretinam, augimą pervedam į tą pusę ant plonesnės šakelės. Šitos va irgi vilkaulius pritrumpinam, kai kurias šakas nupjovėm. Viskas žymiai rečiau dabar. Ir geriau apsišvies laja, bus truputį daugiau vaisių. Aha, va čia dar reikia. Su šitą dalim nedirbau, bet aš čia ir nelabai pasiekiau. Nu, pabandysiu už kadro pasiekti, žiūrėsim, kaip man pasiseks. Va, ir dabar einu va, šito miško tvarkyti.